Nu štai išmiegojau tarp mandarinų. Keltą pasirinkau į dienos minimo šiandien. Nuotaikos išties nekokios. Brolis dabar Druskininkuose budi. Vis skaitau atnaujinimus informacijos, taip panašu, kad Ukrainai ne piragai. Nors aišku, ten visai skelbiama, bet atrodo oro pajėgos nelabai ką gali ten padaryti Ukrainos. Tai čia įdomu, kiek kas truks. Aišku, dabar jau, kai žiūrit vlogą, tai jau bus para praėjus laiko nuo dabartinės informacijos, kai Kijevą pradedama pulti. Kiek čia truks? Manau, derybų nebus. Ta prasme, rusai gerai laikosi, tai aš nemanau, kad jiems yra apsimoka daryti derybas, jie tiesiog vais iki galo. O kur tas galas, tai... Žodžiu, užpuolė taip kaip vokiečiai lenkus, pradėdami antrą pasaulinį karą, blitzkriegu. Va tai va. O Rusijai sankcijos nusišikt. Tai čia irgi tas neprigazdins jų. Jo, nepiragai. Ok, važiuojam iš čia. Reikia šiandien nemažai kelio įveikti, ežerą pasiekti. Bet šaunuoliai, lietuviai su lenkais, nes jau stato pabėgėlių namus, žada priimti visus, kurie tik tais atvyks iš Ukrainos. Tai labai labai gerai. Plius taip pat tą pat ir dabar neperseniausiai paskelbė Jungtinės Amerikos valstijos. Jo, svarbiausia neparas dabar tos savitvardos. Bet, aišku, reikia būti realistam, kad šitas karas į gerąją pusę nenueis Ukrainai tuo labiau. Apskritai, joks karas į gerą pusę nenuveda. Bus pokyčių tikrai. Ir kada jie bus? Rytoj, poryt, po savaitės, po mėnesio. Nu, jeigu Rusija užsibrėžus tik Ukraina, tai tada netruks ilgai. Žodžiu, all the best Ukraina. Laikyk kardaną. Pasaulis su tavimi. Jo, tai tokios žinios, tik ką padariau pavedimą, tai vakar gal kas neižiūrėjo mano vlogų iki galo, tai yra viršai mėlyna geltona, viršai mėlyna ir geltona, tai pridėsiu nuorodą, kas galite prisidėti prie Ukrainos. Tiksliau prie Ukrainos ginkluotų pajėgų ir nuo karo nukentėjusių civiliams. Na, bet bendrai turbūt šitoje temoje aš nelabai turiu kompetenciją šnekėti, tai nemanau, kad turėčiau toliau čianais pasakot, jūs turbūt patys puikiai viską skaitot, žinot, Lietuvos visi portalai
dabar pilni informacijos, tai tiesiog palinkėsiu atsirinkti informaciją visų pirma ir būti supratingiems. Ir ačiū visiems lietuviams, kad palaikot Ukrainą, tikrai, tikrai pats jaučiuosi. Nu ir kad netrodytų viskas taip jau juoda, keliaujame link Tobos ežero. Sveiki, atvykę į Tobą ežerą. Žvejų ir turistų rojų. Kad pasiekčiau pakrantę, reikėjo man nusileisti apie 4,500 metrų. Nu štai va, skardžiu. Nu tai, aiškiai, stabdžius padeginau, pasvilinau. Dabar čia nais manęs laukia maždaug 33 km pakrantę. Toks mano ir buvo planas ir tada kelsim vėl aukštyn. Ežeras yra pats didžiausias Šiaurės Sumatroje ir giliausia vieta yra 529 metrai. Aplinkui nemažai įsikūrė gyvenviečių, o ežeras susiformavo prieš 70 grubiai 5000 metų, kai Tobo ugnikalnis išsiveržė. Ir išsiveržimas skaitomas didžiausiu per 75 milijonus metų. Visa Indija sugebėjo padengti 15 cm storio pelenais, kai kur net ir 6 metrais. Tai šito ugnikalnio išsiveržimas net stipriai pakeitė žemės klimatą. Ir dabar čia yra pats didžiausias žemės vulkaninės kilmės ežeras. Su labai labai stačiais krantais, taip pat per vidurį turintis ir salą. Nu, čia įstrigau biškį. Žinojau, kad teks važiuoti zigzagais. Bet, nu blemba, kad toks kelias.
tiek atsikalatojau ir dar nepabaiga. Dabar turbūt valgau pietus pusryčius most random place, kažkur čia. Tiek to mano režiro matosi. Ne, nu kartais tikrai atsiveria labai gražiai, bet lemba kelias, tai tikrai ne kažką. Tai pavalgysim. Kažką pavalgysim, nes mano kol kas pusryčiai buvo bananas ir pora mandarinų, o prieš pusvalandų, kai iššoviau dar 2-3 bananus. Gerai, kad turiu bananų. Šiaip maniau, kad pakrantė bus labiau, ta prasme, išvystyta. Daugiau infrastruktūros, daugiau kažkokių, nežinau, tiek homestay'ų, tiek pavalgymo vietų, bet tikrai nėra daug. Daug tokių visokių kaimelių, kartais pravažiuoju žmonės ir galvoju, kad jie net gyvenime turbūt akysė pinigų nėra matę. Atrodo, gyvenant to, ką užsiaugina. Jo, šikną atkračiau. Paklausiau žmogaus, kada prasidės normalus kelias, geras kelias. Sakė, už 14 km. Žodžiu, Tobos ežeras nenori manęs paleisti. Jo. Nu va, protarpiais tokie asfalto momentai atsiranda, bet labai labai mažai. Jau vien žvirkeliuko paprasto būtų gerai. O ne, žmogaus galvos dydžio akmenys, laužantys dviratį. Sustoju čia tokie užkandiniai, žiūriu, vafliukų yra, pasiėmė vafliukų, spraito. Gurkšnoju, valgau, sakau tai moteriškiai, irgi tą patį klausimą uždaviau, kada geras kelias prasideda. Tad tai paskaičiavo, sakau, už 2 km, jo, o tas už 14, sakė, ir akurat, praėjo 2 km. Geras kelias. Turėtų gal toksai likti. Va, to paleiko. Nu tikrai, ta prasme, ežerų, žinokit, hebra daug esu matęs, bet šitas, nu, išskirtinis. Masteliu, kontrastu tokiu, krantai, nu, žiauriai gerai atrodo. Tik ne visur geras kelias, va, kaip matėt. Aišku, tas turistinis variantas yra už šitos salos, nes čia yra sala, už ten yra kitas krantas ir ten kur kas populiariau. Šiaip tai susigundyčiau. Ta prasme, pasiimti porą mėnesių kur nors slėnį su vaizdu į ežerą, namuką ir pakrist. Ne, bet šiaip kol kas iš Indonezijos salų Sumatra aš atmetu kaip lankytina vieta. ne, tiesiog žmonės nėra pratę prie turistų, tai visur būtų annoying, erzinanti žmonės. Bent jau man gal kažkas labai mėgsta bendrauti, čia jiems būtų tikrai kaifas man, tai... Kalbant apie ežero dydį, tai jis yra 30 km pločio ir 100 km ilgio. Tai tas pats, kas iš Kauno, nuo Kauno iki Vilniaus. Arba mūsų turima Baltijos jūros pakrantė. Toksai mastelis ežero. Čia keltas. Galima persikelti. Na, o ežeriukas, tai faktas, turi žuvies.
Bet visa tokia jau vietinė žuvis ir kai kurios rūšys gyvena būtent tik tais Tobos ežere. Tai šiaip nieko panašaus. Nu, gal čia kažkas panašaus į mūsų karosą, bet šiaip nelabai panašių žuvų, ką mes turime Europoje ir Lietuvoje. Ką reikia traukti? Debesėlis už manęs, o važiuosiu aš tiesiai į jį. Jo. Nereik prie gero priprast, pavažiavom geru keliu ir paskui vėl kažkaip atsirado ožių takas. Ai, ai, ai. Dar reikia 4 kilus papumpuot. Bet tikiuosi, gal anksčiau atsiras geras kelias, ne po 4 kilų. Nu, atrodo, jau po truputį. Galiausiai čia prieš kilometrą išvažiavau iš to ožio tako. Dabar čia tai toksai asfaltuotas ir dabar turėčiau visai greitai už kilometro į dar geresnį važiuoti. Jau kaip ir bus mano finišas. Planuoti į 33 kilometrai palei Tobo ežerą, tai va. Taip vargavosi, kad realiai 6 valandėlės tos tram 3 kilometrus. Labai labai niekam nerekomenduoju šito maršruto. Susifeilinau. Ta prasme, nebent su motoroleriu, tada nesvarbu, bet su dviračiu tai ne. Kažkur kitur ir geresnių kelių, o ne tokiu. Nes čia tai ratus tik pamėsit, dantis išsidaužysit ir žilų plaukų tik atsiras nuo tokio kelio. Nu štai atvažiavau iki vienintelės vietos, kur galiu pavalgyti, panašiu į barą. Ne. Kaip rytė pasitiko mane. Tai dabar čia vėl baigėsi asfaltuotas kelias ir laukiu 1,5 kilometro į viršų, kad iššokčiau į pagrindinį kelią. Ir matomai čia nais nelabai turėsiu kur apsistoti nakčiai. Tai pavalgau, nes alkanas kaip šuo. Ir palieku biručius ir kylu tuo prastu keliu, tai sakmenim, ir bandysiu kažkur įlysti. Nes čia dabar zigzaguosiu 1,5 kilo, 105 metrų sukilimas, tai nedaug. Ir gal kokį lauką įlysiu, nežinau, matysiu. Arba teks iki pačio viršaus važiuoti. Nu, paklausiau vyruko, šiaip davė gerą patarimą, sako, tai tu nekilk šiandien, o nusileisk čia nais kalnu ir tu čia gali pernakvoti. Aišku, tikėjus gal biškai kažkiek žolytės, bet šiaip geras patarimas. Aš mačiau šitą vietą, bet kiek supratau, čia tokia gan labai turistinė. O kur turistinė vieta, nu, tikėtis naktį, ramybės, žinokit, neįmanoma. Tai kažkokia patsanai atvažiuoja su motoroleriais, dar kažkas pradeda čia lysti. Turi juos vaikyti, bet iš tiesų, kadangi labai status kalnas šiandien, turi motorolerį palikti viršui. Tai faktas, kad naktį šiandien niekas ir nesibeldžia. Tai va, čia tokį lygesnį plotelį susiradau ir nusimėsiu palapinę. Eisiu gal įsimaudyti, pažiūrėsiu, koks vanduo. Jei ne šiandien, tai tada rytoj ryte įsimaudysiu. Nu ir va, matosi,
tikrai šiaip tų va tokių gyvenviečių yra. Žiba, žiba, tų miestelių, kaimelių. Bet sakau, man atrodo šią salą, tiesą sakant. Bet nelabai su infrastruktūra čia nais. Nes turiu biškį ir nuostolių šiandien. Kadangi per tokius akmenis kalatojus, tai visiškai manęs nenustebino. Biškį ratas pasikreivino. Tai tiesiog reikės rytoj ryte atsikelsiu anksčiau, kad biškį laiko būtų pasitemti špikius. Kad kiaušinis nebūtų, bet labai šiaip minimaliai pasikreivino. Ta prasme, galėčiau drąsiai visą kelionę užbaigti su tokiu ratuku. Bet, nu, geriau biškį patemti. Ir kadangi buvo tokių visokių kalniukų, tai jau savo priekinius stabdžius visiškai damušiau. Nieko realiai neliko. Čia originalus Diorės, jie nebuvo stori, tai nereikėjo ir tikėtis labai, kad ilgai ir bus. Nu, 3500, neblogai. Nu, galas dar mėsos turi. Tai turiu kaladėlės ir to ryte taip pat pasikeisiu. Tai šiaip iš tiesų gerai, kad radau tokią biškį atokesnę vietą. Tai rytoj ryte ramiai galėsiu pasidaryti darbus. Reikės įsijungti YouTube'ą, prisiminti, kaip špikius įtempinėti, nes ten biškį yra technikų, negali belia kaip, nes paskui dar padarysi blogiau negu buvo. Nes dabar šiaip gerai, kad vieni kalną kilsiu dabar ateinančius kokią 50 km, nes tik tai su vienais stabdžiais, tai nelabai, priekis jau viso, batai. Nu ir tikrai nemaniau, kad šią vieną kilometrą minsiu visą dieną, nu bet toks tas tobo ežeras. Nu ir prie gėlo vandens, eiktų savo, žinokit, pirmą kartą, nu, ta prasme, prie gėlo vandens, kaip ir mėgau, prie kelių upių, bet ten tas upės vadinti gėlų, tai sunku. O, hu. Musytės ar čia vadai. O čia jau tikrai atrodo švarus vanduo. O ten irgi kempina, tai blembački, net susigundžiu, pagalvoju, gal. Kokia kompanija keliauja irgi, ar amerikonų, ar europiečių, nu žodžiu, baltaodžių, gal kompanija keliauja. Tai taip nuėjau truputį mestelių akį, sakau, iš čia stovyklavot, jo, sako. Tai žodžiu, ne, vietiniai tiesiog, su palapinėm, kas yra labai keista taip pat. Tai būčiau pamatęs kažką irgi, kad keliauja, dar jeigu dviračių, tai iš jūsų, būčiau nusprogęs iš džiaugsmo. Pabendrauti tiesiog su žmogum, pasidalinti istorijom. Bet ne, dėja, to negaliu padaryti. Ne vieno dviratininko. Nu, švarus. Galvą išsiplovęs, ką jau senai bebuvau daręs. Tai įsikraušiau savo įrankių krepšiuką. Susižiūrėt, ko man reikės rytojus rytui. Tai va. Stabdžių kaladėlės, rakteliai. Power tape'o gal prireiks biškį, atsuktuviukas ir panašiai. Tai keisim kaladėlės ir biškį špigius patampysim, kad ratas nebūtų kiaušas. O šitas atgal keliauja pas mane į tašę. Dar vieni vyrukai atvarė su palapinė. Tai visai čia pasirodo tokia turistinė vieta kempinimui. Na ir to, jei pasiseks, tai turėčiau apie plius 100 km padaryti ir iššokti į tą pagrindinį kelią vedantį link Džakartos. Tai jo, tai tokia kaip ir lankytini taškai didžiausi, eina į pabaigą Sumatros saloj. Na, reikia išsikaponuoti šito akmenų kelio. Aišku, kelias tai tragedija, bet reikia pripažinti, ežeras žiauriai gražus. Labai. Verta vis tiek buvo atvykti. Ir to ryte gal dar matysis turbūt geriau peizažas ežero. Tai nulisėtis, biški pasimasažuosiu kojas, kad atpalaiduot raumenis ir išgersiu BCA. Tai ačiū, kad žiūrėt, ačiū, kad buvot, ačiū, kad prisidėt Ukrainai. Ir susitiksime rytoj. Iki, draugai.